Amor, ¿cómo estás? Mieloji, kaip jauties? Eik, Manueli, eik, nenoriu, kad mane tokia matytum, eik. Nekvailiu. Aš nekvaila, baisiai atrodau, pažiūrėk mano plaukus, eik. Mieloji, noriu paklausti, kaip jauties? Ne, išeik, nenoriu, kad mane tokia matytum. Sužinojau, kad susižeidėjai ir sunerimau, manau, kad nieko rimta. Ir toliau nenori manęs matyti? Susižeidžiau. Matau, kad tave neteisingai informavo, tavo draugužė Sorė man trenkė kamaliukui į galvą. Kam jie taip elgtis, mieloji? Manueli, argi nematai, kad ta dažyta blondinė manęs nekenčia, nematai? Suprantu, kad jūs nesutarėt, nekenčiat viena kitos, bet kam tyčia kamuoliais mėtintis, negi jie tokie sužvėrėjusi? Gerai, gerai, matau, kad jie tau jau praplovė smegenis. Mieloji, pamirškim Solę, kuri man nerūpi, visai nerūpi, mieloji, noriu, kad mūdu gerai sutartume. Negi dar nesupratai. Tikrai? Nesupratai, pamiršai, kad mums buvo geras saloj? Pamiršai priesaiką? Negi viskas tai gadingo. Nežinau, kas atsitiko. Mieloji, negi tu manęs nebemyli? Myliu, mielasis. Myliu labiau nei bet kada. Kokie gražus balandėliai, kaip gražu. O nori. Manueli, vaikinai tavęs ieško. Kodėl? Nori žaisti futbolo, tavęs trūksta. Žinoma, aš nepakeičiamas. Koks? Kamuolys pas mane. Kvailys. Kaip jauties? Įsimylėjusi. Nemyloji, klausiu apie galvą. Nesirūpink, jį turi tik vieną neuroną. Negi tai kvaišai pasisekė pataikyt būtent ją? Tau tikrai pasisekė, nes kitos tokios prašiokės su žiburiu nerasi. Žinai, juokus palikim kitam kartu, nes tau prasai sekas. Visai nejuokinga. Visa, manau. Marisa, tau nenusibos tak mailiot? Ne, tu toks puikus egzempliorius, kad šauna į galvą vis naujas pokštas. Ką turi galvoj? Nieko, gražus kaspinėlis. Atstok, neliesk. Ką turi galvoj, sakydama egzempliorius?